treneris su pergalė prieš Lietkabelį, tokios permainingos rungtynės labai, koks jūsų komentaras ir mintis apie šias rungtynės? Nu, šiek tiek primena, ačiū už sveikinimus. Šiaip Lietkabelis labai gerai pasiruošę rungtynėm buvo, tas matėsi nuo pat rungtynių pradžios ir mums tas pats scenarius kartojas antras rungtynės iš eilės. Atrodo, kad mes turim tą įjungti, mes jungiam savo tą penktą bėgį tik tada, kai mes jau esam atsilikinėtų vaidmenyje. Bet vėl per didžią pertrauką mes tikrai panikos nepanikavom, nieko. Mes Rubinį aptarėm, kad mes nesusimetam savo gerų metimų visų pirma ir taip pat gynyboje tikrai per minkšti esam. Ir Lietkabelis žaidė pirmą rungtynių pusę taip, kaip jie norėjo, taip, kaip jie buvo pasiruošę. Antroji rungtynių pusėj mes vėl įėjom labai gerų mentalitetų. Susitvarkėm gynyboje viską, jie įmetė tik tai 6 taškus, mes vertėm juos mes labai nepatogius metimus. Labai tokių daug metimų atsilošus, labai tokių neparuoštų metimų paskutinėse sekundėse, ko pasekoje labai buvo kieta kova dėl kamuolio ir mes ją šiandien laimėjom 42-27 ir taip pat nusiėmėm 17 puolime kamuolių, tai tikrai darbas žaidėjai atliko gerai šiandien, tik tai norisi, kad ta pergalė per giliai į galvą neįlystų, nes vis tik yra, viskas yra apie sekančias rungtynės. Treneri, gal kalbant apie tas pirmas pusės ir praeitos rungtynės su Dzūkija buvo 50 taškų praleista, minus 10 po pirmas pusės, dabar vėl atsilikinėjot. Kodėl reikia prieiti iki tokio atvejo, kad pirmas pusės atsilikinėjot ir tada nuo trečio užsikurti? Geras klausimas, bet sakau, mes visų pirma mes nepanikavom, kai atsilikinėjom, nes mes matėm, kokius jie metimus įmetė, kokius mes metimus įmetė. Krepšinis vyksta 40 minučių ir taip gali vykti. Tik tai, jeigu tai taps tendencija, tada taip, šitas klausimas labai į temą būtų, bet nu, 2 rungtynės iš eilės, gal 3 rungtynės iš eilės, dar nesakyčiau, kad tai yra tendencija. Bet nu, mes turim paprasčiausiai įeiti rungtynės kitaip. Mes turim kitaip įeiti ir duoti žinutę visom komandom, kas mes tokie esam ir kokio mes lygio galim būti. Mes tik galim įsivaizduoti, kaip mes atrodytume prieš visas komandas, jeigu mes žaistume taip, kaip mes gebam žaisti po antras rungtynės iš eilės po didžiosios pertraukos. Mes galim tik tai įsivaizduoti. Dar kalbant apie tą trečią kelinį, Lietkabelis patakė tik 2 metimus iš 19, kaip keitėsi akcentai gynyboje tame trečiam kelinį ir apskritai palgos pertraukos? Nu, visų pirma, tai mes norėjom laikyti aukštą tempą, mes žinom, kad jie turi šiek tiek problemų su rotacija. Mes irgi šiandien ryte sužinom, kad Gaudlukas nežais, tai, bet vis tiek tas planą mūsų nekeitė. Mes antroji rungtynių pusėje tiesiog uždarėm juos prieigas, visas prieigas, mes dažniau keitėmės ir tikrai sustovėjom. Priėmėm atsakomybės individualias gynyboje žymiai atsakingiau. Tiesiog viens prieš vieną, mes kaip vyras prieš vyrą, mes apsiginėm. Sąžiningai. Nuo pat pirmos trečio kėlinio minutės iki pat paskutinės. Kalbant dar apie buvo, čia trečias tokias pakankamai solidžios rungtynės ir šitos rungtynės susidūrė su tokiu dideliu kūnu, Gagičiumi. Kaip jis atrodė šitoje akistatoje jūsų vertinimu? Visų pirma, aš komandai pabrėžiau Rubinį, kad tai buvo komandos pergalė. Per daug nenoriu išskirti žaidėjų vieno ar kito, vienos rungtynėse vienas, kitose kitas, bet Ivanas, mes žinom, kad prieš Gagičių jis gali žymiai geriau žaisti ir jis tą padarys sekančios rungtynėse Panevėžy. Jisai šiandien buvo ant savęs tikrai piktas. Ir mes žinom, kad prieš Gagičius gali žymiai geriau sužaisti tiek gynyboje, tiek puolime. Dar jau apie Gaudlako situaciją, ten jiem lik pirštas. Su Klaipėda greičiausiai žais, 90% kad žais. Labai smulki traumelė. Šiandieną vos 2 baudos metimus metėte, nepritrūka? Jo, turim tą pabrėžti, apsibraukiau, šauktukų prisidėjau, kad 2 baudos metimus tik tai, nors mes žaidėm labai daug per vidų, jeigu pastebėjot ir per Ivaną, ir per Martyną Echodą bandėm siūst kamuolius, tai labai keista, kodėl mes metėm tik tai 2 baudos metimus, bet čia turbūt jau ne mano kompetencija tai komentuoti. So coach, what are your thoughts about this match against Rytas? Congratulations to Rytas, terrible second half, we didn't control anything in the second half. Deficit of 15 rebounds, 10 turnovers second half, terrible shot, so we didn't recognize that they switch every screen, and nothing painful defeat for us, we must keep fighting.
Coach, talking about the second half, you just made like two shots out of 19 in the third quarter. What was the difference in Rita's defense comparing to first half? And I think they started switching everything, and the goal of every offense to have mismatch situation. We had mismatch situation immediately, and we couldn't use that. That's something very, how to say, painful for us. It looked that Gagic got hurt in the first quarter. What's his condition overall? And He played injuries. He still feel pain. He didn't practice 12 days, so it's nothing unexpected how he looks today. Since your last match with Vritas, they had a new big guy, Buva. What's your impression about this guy in the Vritas front line? I don't want to talk about other players. You know, now I have many problems in my team.